Logo depois das conjunções. É, meu. Eu padrão. Já ter que ir com os pó, as mãos no salão. Fantastika, varysim su šeima būtinai kažkur prasilėk šiandien. Ir šiaip tas klausimas man kilo eilinį kartą apsilankius parduotuvėje. Kam pirmenybė? Tas, kuris išeina iš parduotuvės ar kur įeina? Ai, kaip kultūros trūksta žmonėm. Pagalvosit, kodėl klausiu, kieno pirmumas? O dėl to, kad aš išeidinėjau su pilnom rankom maišu iš degalinės ir kažkoks senis grūdosi tiesiog įsibėgėjęs pro mane. Tai kažkaip ir pagalvau, blemba, tai gal taisyklės pasikeitė, gal dabar kas viduj turi leisti tik tada išeiti, ne? Kosmosas, gerai. Mašina visa apšalus, čia jau nebe sniegas, čia jau grynas ledas, kurį reikės grandė, tai biškį pašildau mašiną ir tada važiuosim su šeimyną biškį pasivaikščioti. Tarp kitko, toks lifehackas, kurio nebandžiau, bet man sakė, kad toksai egzistuoja, tai kai nuputinėt priekinį stiklą, kad greičiau atšiltų, sako, šitos reikia nuleisti. Ir vieną kitą nuleidi, tada tipo oras einantis cirkuliuoja, pakyla čia ir grįžta atgal, ir toks gaunasi ratu. Tipo greičiau nušyla mašina. Nu šiaip, jeigu atkirps dėmesį, šyla greičiau apatinė dalis nei viršui, o su šitų pagalba turbūt viršus atšils taip pat greitai kaip ir apačia, tai... Nežinau, žiūrėsim. Nesu to daręs, tai dabar palaimhekinsim. Gerai, eina mašiną suvalyti. Nu, žinokit, veikia. Čia šiaip ledas dabar turėtų būt. Bet kaip matot, ledo nema. Tai šitas laivhekas iš tikro veikia. Tai pasibandykit. Aišku, dabar to šalčio tokio nebuvo, kad, sakykime, tikrai būtų labai užšalę. Bet kai valiau apačią, tai ir viršus iš išorės irgi jau buvo sudrėkęs, tai pakankam, nes apačia dažniausiai būna šlapia, o toliau prisida ledas. Tai viršus irgi toksai drėgnas gan buvo. Tai žinokit, veikia šis lifehackas. Pasibandykit, žiūri geras dalykas. Tarp kitko, kas dar dizelius vairuoja, tai siūlau prieš užkuriant, kai yra labai šalta, paminkyti sankamą, kad biškit tas teplas persivaikštų. Lengviau užsikurs, pamatysit. Išėjom biškį lauką pasivaikščiot, žmonių daug su visokiom vėliavom, nu ne visokiom lietuvių vaikšto. Čia tie visiškai patriotai turbūt. Pasiėmėm biškį kavytės, nežinau ar legalu. Čia vienam kavos nepaėmė. Jo, vienam nepaėmėm, tai šneka dabar piktas. Nežinau ar legalu gerti be kaukės kavo, tai rizikuojam. Bet labai daug kas taip geria. Tai gal nenubaus labai smarkiai. Labai greit kava atšalo. Žiūrėk. Minusas nedidelis, bet labai greit atšalo. Nu, o žmonių tai netrūksta. Pilna. Ir kažkas vėl nepasėmė pirštinę. Žiūriu žmoną, nes nepasirūpino vyru. Nedavė pirštinę, neįdavė į rankas. Su mumis taip reikia. Jeigu pas nepasirūpini žmoną, turi į dantys įkišti.
pirštinės. Einam prie kažkas pelėdos, čia čiužiklą padaryti ar kažkas tokio. Tai gan įdomiai iš tikro, gan fainai sakyčiau. Čia užo vaikai kaip pasiūtė. Didelę tokią pelėdą ir iš burnos iščiuosiu. Jam pabandysi? Iš burnos iščiuosiu. Jeigu leisi, pabandysiu. Leidžiu, bėg. Yeah. Žodžiu, vaikštau. Žiūrų draugelis mano čia atsistojęs rūko su mano akiniais. Lemba, reikėtų simt. Girdi, kada akinius atiduosi? Nu ką, visai smagu, kad lietuviai taip švenčia vasario 16. Tiek daug susirinkę, kai negalima, tiek daug vėliavų, tiek daug entuziazmų važiuojant, pypsint ir visa kita. Nu, tik klausimas, kiek iš jų tai daro dėl to, kad jaučia tą gimtadienį Lietuvos, o kiek iš jų daro taip, kad papultų į Instagramą. Nes manau, kad 50-50 ar net Instagramas turėtų laimėti šitą vietą. Gerai, o aš taip pat sveikinu Lietuvos gimtadienį, plus jau kompa, tai bandysim dabar operuotis. Tai pirmiausia, ką padarysim? Įtaisysim vaizduškę vietoj esamos ir tada bandysim jau programiškai naujinti viską. Ir taisimasis iškart pasibaigė. Bleha muha, pasirodo šitas kompas neturi maitinimo vaizduškiai. Šitai. Po tokio valaido nėra. Ką mes turim? Turim po tokius. Nei vienas iš jų netinka. Na ir toks dar sato laidas, kuris irgi netinka. Tai bandysim tada ieškoti kažkokio perėjimo, turbūt, ar kažkas tokio. Taip išeina, kad šiandien kompą man sutvarkyti nepavyks. Šūdų šūdas. Gerai, bandysim suktis iš padėties. O ką daryt? Bandau rašyti tam draugeliui, jis vėl, tai sakė, perėjimo kažkokį tai turi. Tai jeigu turi, tai ok. Jeigu neturi. Bet aš jau šiandien tikrai nebevažiuosiu niekur. Nežinau, gal ir toj tada. Arba prašysiu, kad jis užsuktų pas mane, važiuodamas namo po darbo, tai paduos. Nu, žiūrėsim, kažką tarsimės. Tai taip gaunasi, kad kompą uždarom ir paliekam ramybėj bent jau kol kas. Nu ką, viskas. Palindu po dušu, nusimaudžiau, kadangi kompą tvarkyti negaliu. Kaip ir visi darbai nuveikti, kuriuos turėjau padaryti šiandien. Jeigu aš gerai atsimenu. Ja. Viskas, visi darbai atlikti, kompas į šoną. Dėl to dačiko parašiau, tai sakė, nežino, pažiūrės, paieškos, jeigu turės duos, jeigu ne, tai reikės ieškoti. Tik nežinau pavadinimų, tai gal bendrom jėgom su Raimiu sužinosim, kaip vadinasi tas daiktas ir tikrai surasim, nupirksim ir tas kompas bus tvarkytas bet kokiu atveju. Tai va, tai gal ir gerai, turėsiu, jau 6 valandos turėsiu laisvą vakarą, sakykim taip, laisvą vakarą savo. Plius šiandien vasario 16, tai galbūt kažkokie bus renginiai per teleką, gal reikės įsijungti, nu, žodžiu, nežinau. Tai va, šiandien tiek, ačiū, kad žiūrėjot ir visus jūsų vasario 16. Susitiksim rytoj. Čiau.